Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien mes esam svečiuose pas Darių Nemunaityje, už nugaros Nemunas. Ir jo šeimos restoranėlis čia yra įkurtas. Dariau, ką tu šiandien gaminsi? Pavadinsim tą patiekalą raganius. Labai įdomus pavadinimas ir einame gaminti. O šeimos restoranėlis įsikūręs ant Nemuno kranto, labai gražiam miestelį Nemunaitis. Šefas Darius, dar kitaip vadinamas Kazanas ant ratų. Pasitinkinsim petažumės. Pasmulkinam krapukus. Pasismulkinam pusę pipirą. Smulkinam svogūną. Pasismulkinsim svogūną. Viską maišom. Sumaišyto masę padaužom panašiai kaip darytume grūdę kebabą. Va taip turi atrodyti. Ir dar geriau. Dedam iš lietuvą pusvalandžiai. Pasipjaustom bulves. Nelabai storai, nelabai plonai. Taip stengtis vieną džiaugt. Šiek tiek padrūkinam. Šiek tiek aliejom. Išlakstom. Pjaustom grybukus. Pasiruošėm kopūstuką. Vieną svogūną supjaustom padažu. Uždėkime ugnį kartu su profleimu. Pasikepsim žuoles. Taip, kol mėsa pasimarinus, tai mes negaišim laiko. Daržoves šiek tiek prikepsim. Uždarom keliom minutėm. Temperatūra apie porą šimtų. Praėjo minutė. Pasižiūrom, ką mes čia turim. Praktiškai mums išteks. Gerai. Išim. Daržoves neturim, tik pilnai sukepti. Tai tiek, kad duoti dūmą. Dedam bulves. O ką čia įdėjai? Sviesto gabalėlį ir šiek tiek aliejaus, kad sviestas netaip degtų. Dabar išdėsime jas gražiai per visą indą. Sudėsim daržoves, dėsim šoną. Vidurį paliksim laisvą. Na štai. Taip, viduriuką paliekam laisvą. Darysim savo žiūrėkinį, raganių, šoninę šaltą rūkimą. Taip, sudėjom šoninę. Išdedam mėsą. Mėsą sudėjom, vienodžiai paskirstam stengiamės. Paskirsim biškį paspausti, kiek eina. Štai taip, išdedam špinatus. Išdedam grybukų.
Parmigiano. Jalapeno. Jalapenas be sėklyčių. Kas mėgsta aštriau, galit susėkyti. Tada bus gerai prievaus. Šiek tiek krapuko. Svogūnėlio šiek tiek. Viskas. Dabar bandom sukti mūsų vyniotinį. Tokią dešą pasidarėm. Šitą dešą rekomendacija yra įdėti į šaldytuvą bent minimum valandai laiko. Taip, numušam temperatūrą per aukštą. 300 laipsnių pas mums. Per daug. To kiek turi būti? Apie 200. Tai reikia palaukti. Biški palauksim. Einam palaukti? Einam palaukti. Nerealus vakaras. Plius 20. Rugsėjo pabaiga. Na taip, nukrito biški temperatūra. Ir bandom gražiai, kaip man pavyks, nežinau. Tikiuosi pavyks. Opa! Uždarom. Kiek laiko? Tegul biški apkepa. Susistabilizuoja produktas ir tada pasižiūrėsim, kas daros, tada bandysim apsukti. Taip. Praėjo kelios minutės. Va taip. Apsuksim. Stengsime pabiškį sukti. Kiaušinius pamiršom į vidų monstro. Ką daryt? Negi išmėsim. Oba. Darom taip. Kinietiškas variantas. Dzūkijos kaime. Truputėlį apkepsiu. O turėjo jie būti viduje? Turėjo būti viduje. Bus dar geriau. Mūsų šefui susuko galvą. Ukrainka. Užmiršo kiaušinius įdėti vidų. Nagi, žiūrom, kas čia yra. Monstriukas kepa. Parūkytos mėsukės kvapas. Kiaušinukai irgi rūksta. Liuks. Viskas gerai. Uždaro. Nu ką, pažiūrom. Praėjo čia kažkiek laiko, apie kokią 10 minučių turbūt. Pasižiūrėjom, kokia čia jo viduje temperatūra. Mūsų monstro. Čia ateivis. Temperatūra pakankama jau, net galim nematuoti toliau. Bandom šitą monstrą išimti. Taigi, imam kiaušinius pirmiausia. Opas, matot koks gražuolis. Štai šitaip mes jį padėsim. Dabar uždėsim kokią 10 minučių, kad mūsų bulvės pasiruoštų. Ir tada pasigaminsim padažą. Ir jį tada užpilsim ant viršaus. Dedam jį čia. Praėjo mūsų laikas. Jėzus, koks baisus kirminas. Šiaip pasižiūrom, kaip bulvės dabar. Bulvytė jau gera. Viskas kaip ir ok. Šitą išimam. Dabar pasidarysim padažėlį būtent šitam raganiui. Dedam sviesto, kad nedegtų aliejaus. Sviestą patirpinam. Skarba 2-4 įkaisti. Kartą sudedam svogūnėlius. Dzūkiškus šilbaravykus. Kai nėra grybų, tai ir pievagrybis šilbaravykis. Dzūkiškas, iš dzūkiško promo. Grybukai, svogūnėliai, kaip ir viskas liuks. Čia yra Cezario grinai padažas. Tarp tik visai neblogas. Dedam grietinėlės. Dedam parmigiano. Pamaišom. Pusė minutės uždarau. Dabar česnakėlio ir krapukų uždedam. Štai koks gražus mūsų padažiukas. Vakaro štrichas. Kas nori pasidaryti šventą sau, tai iš tiesų dalykas vertas dėmesio. O kad tai yra tikrai verta dėmesio, tai pasakys kolega Gintaras paragavęs. Tai eisim ragaut? Taip.
Štai jums šventinis patiekalas, jūsų šventiai, šventinis garnyras, viskas yra jūsų šventiai. Štai taip. Pagamino Nemuno kranto užeiga. Šefas Darius savo firminį raganiaus kepsnį. Siūlo paragaut. Tą kiaušinį galima įdėti vidų. Va. Jo, dabar galima įdėti vidų. Kurį užmiršau. Čia labai skanu. Ir visi, kas mėgins padaryti šitą patiekalą, tikrai nenusivils. Griliaus mėgėjai, dar vienas jum receptas vyriškoj virtuvėj. Nuo Kazanas ant ratų šefo Dariaus. Ir aš stebėjausi, kaip Darius dėjo viską iš akies. Ir sugeba pataikyti visus prieskonius. Matosi, kad ranka atmušta. Atvykit pas mus, švęs gimtadienius, savo šeimos šventes. Na ir užsakyt, ką nors įdomaus. Mes būtent tik įdomaus ir darom. Į šeimos restoranėlį Nemuno kranto užeiga. O mus rasite įvedę visur Kazanas ant ratų. Jeigu dar nesate užsiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite. Visiems skanaus, geros nuotaikos ir gero savaitgalio. Iki! Ate!